Pats taip ir jautiesi, kad galėjau geriau žaisti, negu neslėgė nuovargis? Ne, tai aišku, kelios dienos poilsio, tai manau tik į naudą ir jaučiuosi tikrai gerai ir bent jau fizinė būklė tai tikrai gera. Kaip bus, pamatysim. Ko reikia, kad rezultatas ir žaidimas būtų geresnis negu Bamberge? Ko reikia? Reikia visų pirma tai gerai gintis, nes tikrai turi gerus metikus. Bambergas ir Vokietijoje tikrai parodė, kad gali pataikyti ir pataikyti greitam polime ir iš pick and roll, ta prasme, tai reikės atkreipti didelį dėmesį į jų metikus. Visų antra, tai gerai žaisti pick and roll gynybą. Ir ką, ir įmesti, ir laimėti. O kaip tvarkote su įtampa, atsakomybė mačiui? Kol kas įtampos nėra, bent jau kol kas. Tikrai visi jaučiasi lyg ir neblogai, atmosfera gera, žiūrėsim. Turbūt tas pasijos turbūt prieš varžybas. Bet ne pirmas tokias varžybos, daugeliu iš komandos narių, taip kad manau susitvarkysim. Jūsų likimas ne tik jūsų rankose, kaip manai, ar gal Barcelona padarys paslaugą Belgrade? Na, čia jau ne man, aš nežinau, kas kam padarys paslaugą, į kitus turim nežiūrėti, padaryti savo darbą, kiek kas nuo mūsų priklauso, aišku. Vėlgi, šansai nėra labai dideli, bet šansai yra šansai ir reikia kabintis iš to. Tam, kad būtumėm mažiau priklausomi nuo kitų, reikia laimėti bent septyniais taškais. Taip, didesnių skirtumų laimėti. To ir sieksite? Be abejo. Visų pirma pergalė, o antra dalykas tai tik tai septyniais taškais minimumai. Tai galima sakyti, kad pradėsit mačą ir rezultatui minus septynės. Taip ir reikia skaičiuoti, taip ir yra. Deividas Dulkys dabar nešioja kaukę, tau yra tekę ją neseniai irgi naudoti. Kaip tau, kokie prisiminimai iš to, kad reikia ruošti su kaukė? Įsivaizduokit, jum uždėtų kaukę ir reikėtų dabar duoti imti interviu, ta prasme. Nu, tai su kaukė yra su kaukė. Nu, man tai labai netrukdė, bet vėlgi gydytojų patarimas yra nešioti kaukę, jeigu nori, kad blogiau nebūtų. Tai tą turi momentą praeiti. Man reikėjo 3-4 savaičių, kai tik tai jau to, kad jau negaliu, ta prasme, trukdo mano žaidimų ir ta prasme, lygių mano žaidimo, tai tiesiog numeti ir eini kovoji be jos ir tada tik tai laiko klausimas, kada tas ta baimė kontakto praeis. Man kažkaip greitai jinai praėjo, tai nežinau. O sakau, su kaukė yra su kaukė.